Labadiena, keletą penktadienio, rugsėjo 21-osios popietės minučių kviečiame pasiklausyti svarbiausių šios savaitės įvykių. Artėjant Seimo rinkimams savo siūlymus dėl šalies ateities pateikė verslo atstovai. Savaitės pradžioje Lietuvos Pramoninikų Konfederacijos prezidentas Robertas Dargis žiniasklaidos ir politikos atstovams pristatė Lietuvos Pramoninikų Konfederacijos veiklos programą ketveriems metams ir pasiūlymus politinėms partijoms. Konfederacijos rengiamame verslo forume dalyvavo politinių partijų lyderiai, diplomatai, valstybinių institucijų vadovai, šalies pramonės ir verslo įmonių vadovai. Tų siūlymų pramoninkai yra parengę iš esmės 12 paketų. 12 sektorių mes šiandien pateiksim savo siūlymus politiniam partijom su ta mintim, kad tie mūsų siūlymai nugultų į vyriausybės, būsimos vyriausybės programą ir kad tie siūlymai vienokiu ar kitokiu būdu išdiskutavus su būsimo vyriausybė būtų priimami ir sprendžiami. Vienas iš tų svarbių ir buvo dalykų dar kartą priminti tos mokesčių sistemos stabilumą. Turbūt paskutinės mūsų mokestinės sistemos reforma, kada per naktį buvo jinai išbalansuota, pasekmes irgi jautėm visi. Tai šiandien verslo bendruomenė pasisako už stabilumą, turbūt čia vienas iš svarbiausių mūsų teiginių. Ir kitas dalykas už mokesčių paprastumą. Tai yra turbūt irgi labai svarbu ypatingai smulkiam ir vidutiniam verslui. Rugsėjo 22-ąją jo ekscelencijai Lietuvos Respublikos prezidentui, nepriklausomybės akto signatarui, 12 ir 13 vyriausybių vadovui Algirdui Mykolui Brazauskui sueitų 80 metų. Prezidento jubiliejui atminti ketvirtadienį surengtas iškilmingas minėjimas Seimo plenarinėme posėdyje. Algirdas Brazauskas buvo sudėtinga įvairialypė asmenybė, kurią supaprastinti reikštų nusižengti istoriniai tiesai. Tačiau visi, manau, tikrai sutartume dėl vieno dalyko. Algirdas Brazauskas, jo politinė figūra visuomet buvo valstybės stabilumo garantas, vienybės ir tvirtybės simbolis. Įvairiais sudėtingais ir atsakingais Lietuvos istorijos periodais ši asmenybė Lietuvos vairą laikė savo tvirtose rankose. Taip pat Seime atidaryta nuotraukų ekspozicija, kurioje lankytojai gali išvysti Algirdo Mykolo Brazausko fotografijas iš Seimo, prezidento kanceliarijos ir kitų institucijų bei šeimos archyvų. Minėjimo renginiai iki rugsėjo 22-osios vyks įvairiose šalies vietose. Lietuvoje su oficialiu vizitu šią savaitę viešėjo Azerbaidžano gynybos ministras generolas pulkininkas Safaras Abijevas. Antradienį jį priėmė Seimo pirmininkė Irena Degutienė, vėliau ministras pirmininkas Andrius Kubilius. Susitikimuose aptarti gynybos srities dvišalio bendradarbiavimo, regioninio saugumo ir dalyvavimo tarptautinėse operacijose klausimai. Lietuva ir Azerbaidžanas daugiausia bendradarbiauja karinio mokymo srityje, taip pat plėtojant NATO ir ES santykius su rytų partnerėmis saugumo ir gynybos srityje. Šiemet minint Lietuvos Respublikos Konstitucijos 20-asias metinės, Teisingumo ministerija spalio mėnesį 6 metus išėlės žada rengti Konstitucijos egzaminą. Visose šalies savivaldybėse jis vyks 2 etapais spalio 4-ąją ir spalio 18 dienomis. Pernai Konstitucijos egzaminą miestų ir rajonų savivaldybėse, mokyklose, įkalinimo įstaigose laikė beveik 33 000 šalies gyventojų. Visi žinom, kad Konstitucija yra labai svarbu, kad Konstitucija kalba apie mūsų teisės ir pareigas, kad Konstitucijos nežinojimas gali apsunkinti gyvenimą ar suėjimų į teismą, ar beėjimų į teismą. Ir dėl to kartą per metus prisiminti šį svarbų dokumentą, apie tai pagalvoti, o galbūt ir ateiti, pabandyti išlaikyti Konstitucijos egzaminą, tikrai, manau, yra visiems labai sveika. Aš tikrai tikiuosi, kad ir Konstitucijos egzamino klausimai bus kiek įmanoma arčiau žmogaus. Šitie dalykai iš tiesų rodo žmonių teisinį išprusimą, nes Konstitucijos turinio žinojimas iš tiesų reiškia ne tik Konstitucijos, bet visos teisinės sistemos žinojimą. Nuo mūsų šalyje butai pigo ir dar pigs. Taip skelbia naujausi registrų centro duomenys. Trečiai šių metų ketvirtį palyginti su antruoju būsto kainos tiek visoje šalyje, tiek Vilniuje mažėjo. Sostinėje kainos krito 0,5%, visoje Lietuvoje be Vilniaus 1,5%. Ypač kaina žemyn tempė senesnės statybos butų pasiūla, kuri viršija paklausą. Ekspertų vertinimų tokia padėtis, kai sudaromų būsto pirkimo pardavimo sandorių skaičius išlieka didelis, o kainų lygis tuo metu smunka, liudija paklausą viršijančią pasiūlą, kuri sudaro sąlygas būstui ir toliau pigti. Kultūros naujienos tiems, kurie dar nenusprendė, ką veiks savaitgalį. Šeštadienį Vingio parke prasidės analogų neturintis fejerverkų festivalis Vilniaus fejerija 2012, kurio konkursinėje programoje dalyvaus profesionalios pirotechnikų komandos iš Rusijos, Lenkijos ir Suomijos. Vakarą vainikuos parodomasis fejerverkas, iki sutemų susirinkusiuosius linksmins legendinė grupė Antis. Taip pat šeštadienį Ūkio banko arenoje rudens sezoną pradeda režisieriaus, choreografo ir šokėjo Gyčio Ivanausko teatras, pristatysintis premjerą elegantišką, jausmingą šokio spektaklį Tango Salon. Spektaklio kūrėjai žada tikrą vaizdų fontaną, kuriame vienas kitą keičia nepaprasto grožio ir įmantraus tango šokio kombinacijos. Sporto naujienos. Ketvirtadienio vakarą iškilmingoje premjeroje buvo pristatytas Amerikos lietuvio Mariaus Markevičiaus režisuotas filmas Kita svajonių komanda, pasakojantis apie lietuvių krepšininkų sėkmę 1992 olimpinėse žaidynėse Barselonoje, laisvės siekimą ir Sovietų Sąjungos griūtį. Tarp premjero žiūrovų į kino salę buvo kai kurie filmo herojai, Barselono žaidynėse auksą iškovoja krepšininkai. Visi norintieji filmą Lietuvos kino teatruose galės išvysti jau nuo šiandien. Nuo Lietuvos vardą garsina ir Vilniaus ledo ritulio klubas HC Baltica. Žemyninėje jaunimo ledo ritulio lygoje trečiadienio vakarą rezultatu 6-2 komanda sutriuškino Rygos Prizmą. Ketvirtadienio vakarą vilniečiai antrą kartą susitiko su šiuo klubu ir parodė dar geresnį žaidimą, nepalikdami varžovams jokių progų. Pergalę lietuviai iškovojo rezultatu 7-1. Na ir kokių orų sulauksime savaitgalį? Šeštadienį liks rudeniškai vėsu, lyti turėtų tik vietomis, pūs vidutinio stiprumo pietinių krypčių vėjas. Naktį numatomi 9 laipsniai, dieną iki 13, kai kur 16 laipsnių šilumos. O sekmadienį orai subjurs, atslinks ilgiau trunkantis lietus, dieną stipriai žvarbu šiaurės vėjas, o ir temperatūra tekils iki 10, kai kur iki 14 laipsnių šilumos. Tai tiek šią savaitę, nepaisant žvarbesnio oro, norisi linkėti saulėtos nuotaikos ir puikaus poilsio. Dėkui už dėmesį ir iki kitos savaitės.